Tai, ką pasakojat apie Ispaniją, Lietuvoje gali atrodyti tolima. Aš ir pats nemeluosiu, Lietuvos konteksto migracijos klausimais nesekiau ilgus metus, o žinau, kad jūs tai tikrai išsekėt ir bent turėjote sekti. Ar galite supažindinti su situacija Lietuvoje? Ar mes kalbame apie kažką tolimo ir negalinčio įvykti Lietuvoje? Ar kažką, apie ką tiesiog vėluojam pradėti kalbėti? Na, iš pradžių noriu paliesti Vesto knygą Įvairovės iliuzija. Tai pirmas, sakysim, saulės spindulys. Kaip aš sakau, 30 metų mes praklaidžiojom tamsoj. Kaip žydai tuo metu vaikščiojo po dykumas, tai mes šiandieną pirmą kartą galim pamatyti vaisius to, ką bandoma įgyvendinti Europos Sąjungoje šiandieną. Vienas iš mokslininkų yra pasakęs, kad civilizacijos niekas nenužudo, ji nusižudo pati. Tai štai mes turime šiandieną iš tiesų tokį atvejį, kada fiks idėja sukurti žmogų be tapatybės, kažkokį europietį, neturinti jokių motyvacijų ir visa kita. Ir šiandieną dabartinė Europos Sąjungos komisija, visa vadovybė tiesiog eina tuo keliu, visiškai nekreipdama dėmesio į tai, o kasgi po to, kas laukia mūsų visų. Šiandieną lengva kalbėti, visi Europos didieji vadai neturi savo vaikų, matyt, jie neturi kam palikti šitos šalies. Vis tik tai aš norėčiau, kad mano vaikai gyventų ir toliau Lietuvoj. Tai štai kontekstas tas, kuris yra, Lietuva nėra kažkur tai šalikeliai, jinai yra dalyvė viso to proceso, kuris vyksta. Ir reikia pasakyti, kad mes kaip nesusivokiantys žmonės, ko gero, gyvename tame procese labai aktyviai. Kalba eina apie emigraciją. Ir šiandieną mes turime rezultatus, kada milijonas Lietuvos piliečių išvykę dirba svetur. Jeigu jūs turėtumėt ir galimybę žinoti visą migracijos tą istoriją, kuri vyko, na, sakykime, nuo pačių viduramžių, tai pamatytumėt vieną įdomų reiškinį. Labai pasikeitė pasaulis nuo būrinių laivų, nuo tos rankinės žemdirbystės iki dabar aukštųjų technologijų. Mes į kosmosą skrendam. O jeigu pažiūrėsime į emigraciją arba migraciją, jinai niekas ten nepasikeitė nuo to laiko. 500-600 metų, kaip buvo emigruojama, kaip turtingos šalis pasiimdavo visą gretinėlę nuo emigranto, taip ir šiandieną iš estų vyksta lygiai tas pats. Ir kada šiandien gyvename pasaulyje, kuriame yra viskas įvertinta, ir kiek kainuoja vienas grūdas, ir kiek kainuoja vienas duonos kepalas, kiek mėsos kilogramas, kiek kainuoja išauginti žmogų ir visa kita, staiga emigracijos tema, kai pradedam kalbėti, šitas visas įkainavimas, jis kažkur dingsta, jo nėra. Jeigu mes pasižiūrėsime, pavyzdžiui, pasaulis reaguoja į tai, kas vyksta, ir Jungtinės Tautos yra priėmusios 3 rezoliucijas, kuriuose kalbama apie tai, kad vakarų valstybės vis tik elgiasi neteisingai, imdamos tuos resursus, imdamos protą, imdamos jaunus žmonės pas save ir palikdamos tas valstybės, iš kurių tie žmonės atvyksta, be nieko. Tai štai šioje situacijoje Lietuva tikrai yra labai aktyvus dalyvis. Ir šiuo momentu mes norim ar nenorime, bet turime iš tiesų mąstyti, o kągi daryti toliau. Ir todėl skaitau, kad Įvairovės iliuzija, knyga, kuri duoda labai gerą pavyzdį, ko mums nereikėtų daryti.